Среди мокиней. Шеннон протестами покинди апья атверпас. Тыги. Мунс прирейкс протибусы сувенуку 52 уждатис. Пирма уждатис. Парачи, кек лангелю ужима кеквенас пешинис. Манау, несунки сускайчуосите, кад пирмане пешиния повинтуата винуте ужима 1, 2, 3, 4, 5, 6 лангелис. Todėl tuščią langelį rašome skaičių 6. Kita pavyzdėlį pabandykite suskaičiuoti savarankiškai. Antra užduotis. Parašyk, kiek langelių užima kiekviena atkarpa. Dėmesio, neskubėkite skaičiuodami. Atkreipkite dėmesį į langelių dydį. Būkite atidūs. Suskaičiavę langelius, gautą skaičių parašysite į tuščiąjį langelį. Prisiminkime atkarpos brėžimo taisyklę. Mums prireiks specialaus įrankio, tai yra liniuotės, nes atkarpa tai yra tiesi, labai tiesi linija, kuri turi atribotus galus ir priekyje, ir pabaigoje. Taigi, suskaičiuokite, kiek langelių užima pirmoji atkarpa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 langelių. Čiupkit į rankas liniuotę, pieštuką ir pasistengite kuo dailiau nubrėžti 6 langelių atkarpą. Nepamirškite jos galus atžymėti ir vienoje, ir kitoje pusėje. Ta patį reikės padaryti su dešinėje pusėje esančiu pavyzdžiu. Ketvirta užduotis. Nubrėž atkarpas per tiek pat langelių. Neišsigaskite, pastebėję, kad langelių dydžiai skiriasi. Svarbu tiksliai suskaičiuoti langelių skaičių ir gražiai, tvarkingai nubrėžti atkarpas. Na, o penktojoje užduotyje teks palyginti atkarpų ilgius. Kaip tai padaryti? Viršuje matome 4 langelių atkarpėlę, apačioje 3. 4 yra daugiau nei 3. Galėtumėm pasakyti, kad 4 langelių atkarpa yra ilgesnė nei 3 langelių atkarpa. Suskaičiuokime kito pavyzdėlio ilgių atkarpas. 1, 2, 3, 4, 5. Vadinasi, pirmą atkarpą 5 langelių ilgio. Rašome skaičių 5. Antrą atkarpą 1, 2, 3, 4, 4 langelių ilgio. Pastebėjote, kad jos nevienodo ilgio. Tiesa? Taigi, palyginkime. 5 yra daugiau negu 4. Ir kitą pavyzdėlį išspręsite savarankiškai. Na, dabar teks įveikti 6 uždavinuką. Turėjome 4 langelių atkarpą. Vieną langelį, kaip matote, nukirpome. Kiek langelių liko atkarpoje? Teisingai 3. Pažiūrėkime į kitą pavyzdėlį. Turėjome 4 langelių atkarpą. Kelis nukirpome 2. Taigi įrašome skaičių 2. Lygu, kiek liko langelių atkarpoje? Taip pat 2. Paskutinį pavyzdėlį išspręskite savarankiškai. Sėkmės.